šį kartą ne tos rungtynės, kaip sakoma, kartais ten kalba, kad svarbu pergalė, norėjosi kokybės. Kažkiek mes ir patys iš vėžių išmušėm komandą savo, ypatingai pirmoji pusėj, su didelė rotacija daug keitimo, nes nenorėjom paskutinės rungtynės duoti daug minučių lyderiams. Ir taip Žilionis gavo neplanuotai daug. Meluočiau, sakyčiau, kad į play-offus einam ramus. Turim dar daug ką nuveikti, turim visų pirma. Mes esam tokia komanda, kad mes turim žaisti 100% energijos ir 100% atsidavę. Jeigu šito nėra, mes pasidarom labai vidutinę komandą. Taip kad tikiuosi, kad play-offai bus tas toks papildomas motyvacinis šaltinis, kur viskas prasidės nuo motyvacijos, nuo agresijos, nuo išpildymo. Bandėm ir buvo kai kas labai nepavyko, buvo kai kas pavyko, bet be abejo gynyba, 86 taškai savo aikšteliai, tai nėra geras rezultatas. Matas Vicikas gerai įsijungė visus tris metimus, sumetė, kaip jums jo pasirodymus žiūrėjo? Na gerai, jis kelias paskutinės rungtynės gerai žaidžia ir tokio jo žaidimo ir tikimės ir atkrintamosiuose. Buvo pokalbis su juo, kad jisai įgauna didesnę vertę mūsų komandai ir turi atlikti didesnį vaidmenį ir kol kas jisai tą gerai daro. Pati rungtynių pradžia tokia ganėtinai sunki, varžovai po krepšių darė praktiškai ką norėtų, turbūt būtent tie žaidimai arčiau krepšio ir buvo vienas iš tų nelabai. Manyčiau, motyvacijos paprasčiausiai, kai nėra motyvacijos, kai nežaidi pilna jėga, mes negalim savo to leisti, kai varžovas pirmas perdimas, jisai priima į laisvas, pirmą perdimą po krepšių priima laisvas, kai pastato mūsų gynėjai pirmą užtvarą ir mes jau po tos pirmos užtvaros turim problemų, tai manau, kad daug kas sako apie pasiruošimą, psichologinę, apie motyvaciją, kur atrodo neturėtų iš pirmos užtvaros iš karto susikurti kažkokį jau didelį pranašumą varžovas, bet jie šiandien tai buvo rungtynių pradžioje. Na, kažkiek išmušė iš ritmo, tik tai turbūt tas tvarkaraščio keitimas. O šiaip dabar jau kažkiek laiko žinom, kada yra rungtynės, perdarim savo planą ir porą dienų praleisim be kamuolio ir ruošiamės iš naujo. Žinot ketvirtfinalio varžovą, kokios mintys apie jį? Pavojinga komanda, gerai puolanti, su daug legionierių, labai nenuspėjama, taip kad šiek tiek jaunesni už mūsų, kad energinga komanda yra. Ir manau, bus labai įdomi kova. Net be abejo, nesikratom kažkokiu ten, kaip būna, favoritų, ne favoritų statusų. Mes stojim aukščiau, mes pradėsim seriją namie. Tai mūsų tikslas yra įveikti šitą etapą. Tai ką, reikėtų pirmoje leitai pasveikinti Neptūno komandą su pergalė ir palinkėti jiems gerų rungtynių play-offuose. Kadangi jau šiandien buvo paskutinės varžybos ir mes žaidėme su nepilna sudėtimi, aš esu labai patenkintas ir šios dienos varžybos, nors mes jas ir pralošėm, bet aš taip jaučiuosi ir komanda jaučiasi, lyg tai mes būtume laimėję šitas varžybas. Nuotaikos geros, kovojame iki pat galo ir tiek, kiek sugebėjome, tiek ir bandėme sustabdyti ir Neptūną ir išnaudojom visus savo resursus polime. Aš manau, kad mes turime dar daug potencialų, tai pirmoje eilėje jodam darbe, metimuose, kamuolio kontrolėje, bet šiaip, man atrodo, vaikina tikrai žaidė su dideliu noru ir rungtynės buvo labai geros. Rungtynių kontrolė, dar su ilgą laiką jums priklausė mačo pabaigoje. Tai pagalvokit, mes neturėjom nei pirmo numerio ko pakeisti, nei antro numerio. Mūsų du jauni žaidėjai šiandien žaidė tiek laiko, turbūt kiek jie nežaidė per visą čempionatą.
Ir aš manau, kad jie tikrai aikštelėje būnant nepadarė didelių spragų. Aišku, jiems truputį yra neįprastas ritmas, neįprasta jėga ir judėjimas aikštėje stovi kaip asmeniškai. Judėjimas aikštėje turi vis laik judėti į kamulį ir uždaryti visas spragas, kad neįtų krepšį. Nu, bet jie pajautė tą rungtynių skonį ir man atrodo, kad varžybų įsidėgymas jiems bus gera pamoka, kad galėtų dirbti ir pasivyti visus savo komandos draugus. Bet ir man tą šį sezoną toks priprastiškas, na, LKL nepatako į pliofus, bet na, Karalius Mindaugų turėjo išties pranoką lūkesčius, patikimas į top 4, kaip tas bendrai sezonas jūsų akimis. Ir gerai, tai aišku, dvejopas. Visada yra malonu patekti į Karaliaus taurę. Tai yra vienas iš rimtų dalykų ir turint jauną komandą, jauną, nu, sakysim, ne visai daug žaidėjų nepatyrusių. Aš manau, kad tas išėjimas į Karaliaus Mindaugo taurės finalus, man atrodo, yra taip pat gera pamoka, bet paskui mūsų potencialas neparodė viso to, ką mes žaidėme prieš patekdami į taurės finalus. Bet visokių žaidėjai keitėsi, treneriai keitėsi ir prie visų šių nuotaikų labai yra sunku žaidėjom patiems susigauti, ko iš jų reikalauja, ko iš jų nori. Ir aš manau, kad jeigu kiekvienas žaidėjas, kuris yra mūsų komandoje, kryptingai dirbs ant visų savo daromų, nedaromų klaidų, bet kryptingai ant to, ko jam trūksta, bet aš manau, kad visiems mums trūksta jėgos, ramumo, tikslumo, technikos, prasiveržimų, nu, tokių dalykų, kur iš tikrųjų galima įsiugdyti. O visą kitą, nu, padėsim padaryti. Nu, nieko, šiandien tik baigėsi varžybos, tai jie turbūt formuosis, vyks play-off dar visas mėnuo, žiūrėsime varžybos ir mąstysime, ką galima padaryti kitam sezonui.